kaip matom, vėl eilinį kartą kažkokios buvo geresnės atkarpos, paskui vėl pritrūko jėgų, vėl keitimo gal to lygių pritrūko, nesusikalbėjimų daug vyko ir negalėjom tiesiog pasipriešinti varžovams, ko pasakoje reikia, sakau, daugiau pasitreniruoti, siekti bent šiek tiek būti, kad turėtume pagarbos savo varžovams, todėl stengsime kitose rungtynėse vėl parodyti šiek tiek geresnį rezultatą. Tai tiek. Tai norėčiau pasidžiaugti, kad laimėjimas, aš bent jau asmeniškai atėjau su tuoj, kad reikia žaisti rimtą ir nusiteikti. Pačiam pakretkėl tritiškį, gerai apsigynėm. Pagrindė žaidėm visą laiką su trejais aukštais žaidėjais, tai gal tas lėm. Po to pastatėjom duoną, ane gal prieš duoną šiek tiek nepataik tritiškį, tai dėl to gal ir lėmų. Mes užpūlėm daug gaudų, bet laimėjom. Tai tiek.